Sveiki, 15 min skaitytojai ir žiūrovai. Aš esu sporto žurnalistas Kęstas Rimkus. Ir šiandien norėčiau pasikalbėti apie įdomiausią krepšinio komandą – Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę. Šią savaitę pradeda pasirengimą Europos čempionatui. Kaip žinia, žygis prasideda penktadienį Palangoje. Jisai tęsis Tel Avive, tikimės ir Stambulė. Ir šiam žygiui vadovaus Dainius Adomaitis, naujasis Lietuvos rinktinės treneris. Mes džiaugiamės, turėdami jį savo studijoje. Sveiki, gyvi, Dainiau. Labą dieną. Ačiū, kad atvykote pas mus. Kaip jūsų atostogos? Aš prisimenu, kad sykį esu matęs jūs miškelį važinėjant kalnų dviračiais su dukra, kaip bėga šį vasaros dalis. Deja, šią vasarą nepavyko to padaryti, bet darbingai ir labai... aktyviai galima pasakyti. Kitus du mėnesius jūs tikriausiai būsit pats populiariausias žmogus Lietuvoje, lenksite galbūt net ir premjerą ar prezidentą, ar ne, tokios jau pareigos. Norėtume šiek tiek daugiau apie jūs sužinoti. Treneri, ar jūs giedate tautinę giesmę prieš pat rungtynės? Tikrai taip. Visų balsų, ar ne? Taip, manau, visada buvau patriotas savo šalies ir manau, kad tai yra viena iš tų išraiškos formų, gal galima pasakyti, parodyti, kad tau tai yra svarbu ir kad tu gėdi tautinio giesmę. Ar atsakote į žinutės Facebook'e arba SMS telefonu iš karto po rungtynių, kurių tikriausiai užplūsta begalės jų, ar ne? Įvairiai būna, bet visada atsakai tiem žmonėm, kuriuos pažįsti ir kurių nuomonė tau yra svarbi. Artimiesiams, draugams, kurie nepriklausomai ar gerai, ar blogai, kartais ir patarė, tą patarimą gerą duoda, kartais ir tą žodį pasako tą reikiamą, taip kad galima sakyti draugam pažįstamiem taip, o žmonėm, kurie nori ar įžeisti, ar kažką tai pasakyti, kažką tai tokio vedami emocijų, tai manau neverta. Kaip jūs atlaikote įtampą ir stresą, ar kas tas yra žmogus, kuriam pirmiausia norite paskambinti, pasikalbėti apie džiaugsmus ir rūpešius? Streso, manau, kaip ir kiekvienam darbe, taip ir mūsų darbe yra momentais daug, momentais mažiau, bet tos kaip pasiruošimas rungtynėm, pačios rungtynės, tai tas išsikrovimas vyksta jau to streso būna maksimaliai, o visada buvau tas žmogus, kur man šeima yra vertybė ir visos tos geros emocijos, kada būna, visada tai vyksta šeimoje, kada būna sunku, tai irgi parama tai yra irgi iš šeimos, taip kad mano šeima tai yra mano ta vieta, kur kartais ir sugeria tas neigiamas emocijas ir mato tos džiaugsmus visus. Ar esate tikintis žmogus, ar meldžiatės prieš rungtynę, sakykime, ar po jų? Taip, esu tikintis. Dažnai vaikštote į bažnyčią? Paskutinį sekmadienį buvau savo parapiją Bernardinų bažnyčioje ir kaip tik praeitą savaitę dar ir taip sutapo, kad dukra pakrikštėjom, taip kad buvo didelė šventė. Esate jaunas treneris, bet rinktiniai vis tiek bus daug jaunesnių žaidėjų, kai kurie bus 20 metų jaunesni. Ar suprantate muziką, kokią jie klauso, filmus, kuriuos žiūri? Turiu 19 metę dukrą, taip kad tikrai suprantu, žinau, kas yra ta muzika, kurią klauso ir kuo domisi ir taip toliau. Taip kad šituose dalykuose... Manau, manęs nenustebins niekas kažkuo tai. Taip kad yra žaidėjų, kurie yra jauni, jaunesni gerokai, yra su kuriais esame dirbę kartu. Yra žaidėjai, kurie labiau patyrė vyresni, su kuriais dar ir yra tekę rungtyniauti dar vienas prieš kitą. Taip kad su visais esu pažįstamas mažiau ar daugiau skirtingose vietose susitikę esam. Taip kad be problemų čia. Jei dainuotumėt karaoke, kokią dainą pasirinktumėt, kas yra jūsų mėgstamiausia grupė? Grupė gal mėgstamiausia, tai nuo senų laikų ir yra Metallica. Ir kokia daina? Oi, labai daug, galėčiau vardinti, tikrai labai daug dainų ir manau, esu tas
tas gerbėjas, kur nedrįšiau išskirti vienos gal dainos, taip kad tikrai visa muzika patinka. Ypač ta senesnė, kada buvo Metallica, daugiau roko. Sunku įsivaizduoti, bet gal nešiodavot net ir juodą švarką. Na, visko buvo. Kokią knygą pastarį kartą skaitėte, kas yra jūsų mėgstamas rašytojas? Pastarį kartą labai mažai laiko belieka knygoms, kas yra, manau, labai gaila man, atvarai pasakius, nes tikrai esu tas žmogus, kuris tikrai daug skaito, bet dabar viskas persikėlė į internetinę erdvę ir ten straipsniai pagrindė, kas susijęs su darbu. Taip, labai visada žavėjausi Stephen Kingo kūryba ir tikrai namuose yra labai daug, nenoriu pasakyti, kad visos, bet tikrai labai daug knygų ir labai didelį daugumą jų perskaitytų. O paskutinė, tai kurią pradėjau, tai pastaruoju metu mėgstu autobiografinės knygas pasiskaityti, taip kad vieną kitą apie trenerių kai kurių darbą, šiaip žymių žmonių, taip kad vieną kitą. Sakiau, niekada nedarysiu to, kad skaitau vieną knygą kitą, bet dabar gausi taip, kad Alekso Fergusono knyga apie jo darbą Manchester United klube yra dabar, kuri pavartoma dažniausiai. Tai žymus futbolo treneris, ar turite krepšinio trenerį, kurio galbūt irgi sekate? Na, knygų apie juos turbūt dar nėra gal parašyta, bet vis tiek yra kitų būdų susižinoti. Ne, yra daug trenerių, manau, kurie dirba labai įdomiai, savitai, kiekvienas turi savo kažkokį braižą. Žiūrint Eurolygą visada yra įdomu ir Obradovičiaus, ir Paskualio, ir Trinchieri vadovaujamų komandų žiūrėti rungtynės, kaip jos paruoštos, kaip žaidžia taktiškai ir taip toliau, taip kad kiek laikas leidžia, tada visada pasižiūri. Dėl ko labiausiai nustebtų Lietuvos krepšinės ir gali galbūt ir patys žaidėjai sužinoja apie jūs, na, pavyzdžiui, yra tekę skaityti, kad vienas NBA treneriui Dwayne'as Casey, jisai yra prisipažinęs, kad kartais verkia per filmus. Gal ir jūs turite kažkokių tokių? Nežinau, geras klausimas. Geras klausimas, kurio niekada nesu girdėjęs. Nežinau, nesu kažkuo tai, kad taip galėčiau išsiskirti nustebint. Gal tuo, kad vinilus klausau. Vinilus ir ne? Gal tuo. Kokia yra jūsų mėgstamiausia vieta pasaulyje? Tai gali būti ir kažkokia pieva, arba laukas, ar kaimas, ar miestas, kavinė? Mėgstamiausia? Aš manau, įvardinčiau tai Lietuva, ir nes tai būtų sunku išskirti kažkurią tai vieną vietą. Fantastinė yra mūsų fantastinis pajūrys, ypač kai oras geras. Šią vasarą teko savo tėviškiai apvažiuoti Piliakalnius, Zyplių dvare, apsilankyti Gelgudiškio dvare, yra fantastinės vietos, yra, kaip sakau, mes žiūrim kažkur, tai kaip nuvažiuoti, pažiūrėti, kažką pamatyti užsienį, bet pirmiausia reikėtų mum pamatyti viską, ką mes turim čia Lietuvoje, ir tai dar vienas įrodymas to buvo šią vasarą, tikrai ačiū draugam, giminėm, kurie sugebėjo įtikinti, ištraukti. Esate daug bendraujantis žmogus, ar ne, ir tarp jūsų draugų yra ir daug krepšininkų, be abejo, trenerių. Kas yra garsiausias, žinomiausias žmogus jūsų telefone? Nenorėčiau išskirti nei vieno, nes kiti įsižeis. Taip kad, ne, daug yra žmonių, su kuriais bendrauju, skirtingų profesijų, ir su vienais gal daugiau, su kitais mažiau, yra draugai, su kuriais gal ir metus nesikalbam, bet susitikę jautiesi taip, kaip vakar būtume tik išsiskyrę, taip kad, na, daug yra žmonių. Iki jūsų Lietuvos rinktinė treniravo Vladas Garastas, Jonas Kazlauskas, Antanas Reika, Ramūnas Butautas ir Kęstutis Kemzūra. Į kurį iš šių trenerių esate panašiausias būdo savybėmis? Niekada nesu tas žmogus, kur apie save mėgčiau labai kalbėti, žinau, kad tą reikia daryti, bet tai yra visi
visi šie išvardinti treneriai, pirmiausiai žmonės yra, kuriuos tikrai labai gerbiu ir kurie yra, kiekvienas yra padaręs kažkokią tai įtaką mano gyvenime, didesnė, mažesnė, gal daugiausiai esam susidūrę su Jonu Kazlausku, taip pat galima sakyti, kad jis yra padaręs didžiausią įtaką, o visi treneriai, kurie vadovavo rinktinėje, esam bendravę daugiau, mažiau įvairiais klausimais ir, nežinau, net negalėčiau nei vieno išskirti, nes kiekvieną tikrai labai gerbiu. Gal jums būtų ir sunku prilygti šiuo aspektu Šarūnui Jasikevičiui arba Virginijui Šeškui, bet kada jūs pastarį kartą buvot nubaustas techninė pražanga? Nežinau, net gal kažkuriuose tai rutinėse čia buvo. Pasitaiko? Ne, pasitaiko, kodėl, tai viskas yra, tai emocijos yra, yra kartais aišku situacijos, kada tu nori tą techninę gauti pražangą, taip kad, bet kartais yra tos situacijos tokios, kad sunkiai suvokiamus už ką, aišku, aš niekada nesutiksiu, man atrodo, kad aš niekada, nu, jos tu nesivertas, kad gautą techninę pražangą, atrodo, vis tas teisėjas neteisingai ją duoda, bet, ne, čia yra emocijos, yra sporto dalis ir manau, čia gal nereikėtų sureikšminti. Tos emocijos jau prasidės, ar ne penktadienį, rinktinė stovyklą jūs pakvietėt 18 žaidėjų ir visi jie bus būtent šią dieną Palangoje? Taip, 18 žaidėjų yra pakviesta, aišku, kad į pirmą stovyklą atvyks 14 ir po to prisijungs. Labai tikimės, kad visi, kurie likę 4, prisijungs, tikrai dėl 2 žaidėjų Kalnietis prisijungia pirmadienį, o Mačiulis 30 dieną ir tikimės iki to laiko, kad prisijungs ir Donatas bei Domantas. Ar Donatas ir Domantas jie negalės prisijungti dėl NBA reikalų? Taip, nes čia vyksta susirašinėjimai su klubais, su Donatu kaip tik vakar bendravom ir kalbėjom apie tą situaciją, kažkas tai turėtų paaiškėti šią savaitę ir tada bus kažkas tai aiškiau. O su Domantu tai labai viskas aišku, viską reikalinga klubo aiški pozicija, kada išleidžia ir taip toliau. Bet jisai bus išleistas į rinktinę? Mes, žinot, nenori nieko sakyti, kol nėra to patvirtinta raštu ir taip toliau, tai čia nu, kol kas tai yra tokių truputį nežinomumų, tokių, nes aišku viskas buvo jau suderinta su Oklahoma Thunder klubu ir viskas kaip buvo aišku, bet ir jisai Domantas buvo Lietuvoje, medicininė visa, ta testus medicininė buvo patikra visa, tai ir su juo bendravom ir viskas atrodė tikrai aišku ir taip toliau, ir jo planas, kuris buvo sudarytas ir, žinot, NBA yra NBA, ten visko gali nutikti, taip jo atveju ir nutiko, taip dabar tokio. Aš tikiuosi, kad tikrai viskas bus gerai ir jisai bus rinktinė. Donato Motiejūno situacija ar ne yra dar labiau neapibrėžta? Taip. Taip, čia jo situacija yra tokia gal sudėtingesnė ir aš labai tikiuosi, kad šią savaitę viskas išsispręs. O Jonas Mačiulis, jis norėjo daugiau poilsio, kodėl jis prisijungs vėliau? Nu, čia yra šeimininė, dėl šeimininių aplinkybių ir aš manau, Tikrai suradom tokį variantą optimalų ir jam ir mums. Pernai ryškių atakų lyderių buvo Mantas Kalnietis. Ar įsivaizduojate, kad ir jūsų komandoje jisai toks, turėtų būti toks taškų medžiotojas, kaip kad buvo Rio de Janeiro? Dėl tas žaidimo kaip modelis, kaip ir turėjom vat, penktadienį susirinkimą su treneriais ir kaip ir aiškėja, turim tikrai stiprią trečią poziciją, turim po krepšių Joną ir kitus, ir Donatas, ir Domantas, ir tas pats Gudaitis, kurie yra tikrai ir fiziškai, ir taktiškai galima sakyti pasiruošę, kad būti tais
egzekutoriais, kas liečia taškus, bet kiekviena pozicija turės savo rolę, kiekviena pozicija turės savo derinius, galima sakyti, taip, ir Mantas, ir turim ir metikų, ir antroji pozicijoje, taip kad, na, tą modulį bandysim pasižiūrėti, kai kuriuose rungtynėse gal vieni bus labiau matomi, kiti kitose rungtynėse. Norėtųsi būti, kad būtume įvairia pusė labai komanda, kad būtų priešininkam sunkiau mus nuskaityti. Kitas dalykas, tai yra kiekvienas žaidėjas turi būti pasiruošęs, kad jisai bus tose rungtynėse svarbiausias. Tokia rolė gali būti ir tai, manau, yra tas komandiškumas, yra svarbiausias dalykas, ką turim padaryti, mokėti žaisti kaip komanda. Vis dėlto yra tokių pasikeitimų, ypač atakuojančio gynėjo pozicijoje, ar ne, šį kartą nėra Rinaldos, jei būčio nebus jo, bet yra metikai, Marius Grigonis ir tie žaidėjai, kurių nebuvo pernai, tai yra Martynas Gecevičius ir Artūras Milaknis. Ar mes galime tikėtis daugiau tritaškių šiemet? Stengsimės išnaudoti tas stipriasias savo pusės, ką mokam geriausiai padaryti. Nepradės Gecevičius žaisti dabar po krepšiu kaip didelis, man atrodo. Taip, stengsimės išnaudoti jo Milaknio snaiperiškas tas savybės sugebėjimus, taip kad iš jų to ir tikėsimės tų tritaškių. Taip, yra kiti žaidėjai, kur tikėsimės kitokio žaidimo. Jūs jau užsiminėt, kad turbūt kiečiausia bus pozicija trečiojo numerio, ar ne, kur yra ir Mindaugas Kuzminskas, ir Jonas Mačiulis, ir Edgaras Ulanovas. Ar turite planą, kurį nors jų pastumti į kažkurią kitą poziciją, nes jie tiesiog netilpsite? Taip, čia susidūrėms tokią problemą ir dabar dar jinai tokia kaip ir iki galo nėra iškikas ir gal ir tas nerimas daug didžiausias ir yra dėl ketvirtos pozicijos. Tai faktas, kad vienas arba net kartais dviese, kažkas tai iš jų bus žaisti ketvirtoj pozicijoje ir tada būsim labai, labai greitai aktyvus tokie, taip kad, na, tą matome, jo labiau, kad ir Edgaras, ir Jonas savo komandose žaidė tose pozicijose, taip kad ir žaidė rinktinėje tose pozicijose, taip kad čia, na, nėra kažko tai nebus neįprasto jiems ar kažko tai naujo, tai bus tokia situacija, kurioje jie yra buvę. Bet jeigu būtų Donatas Motiejūnas, tai vėlgi viskas labai pasikeičia. Ne, tai čia vėl, kaip sako, vėl mes galim kaip modeliuotą žaidimą, turime tą žaidimą sugalvoję, kaip žaisti, jeigu yra Donatas ir yra Domantas ir yra, jeigu turės daugiau žaisti iš trečios pozicijos persimti žaidėjai. Taip kad, na, esam pasiruošę ir tokiam variantui. Ar Domantą įsivaizduojate taip toliau nuo krepšio, kaip jis žaidė praėjusią sezoną Oklahomoje, ar vis dėlto arčiau krepšio, kaip jis būdavo rinktinėje? Na, manau, svarbiausia yra, kad žaidėjai jų išnaudoti tas stipriasias savybės ir priešininko silpnasias. Taip kad čia jau priklausomai, koks bus žaidimo planas ir koks tai priešininkas bus. Jeigu jo persvara bus ant perimetro, tai stengsimės jį išnaudoti ant perimetro. Jeigu po krepšių, stengsimės po krepšių. Universalumas, manau, kiekvieno žaidėjo visada yra tik tai toks privalumas komandai. Taip kad bus ir taip, tikėkime. Turbūt mažai abejonių, kad vienu lyderiu bus Jonas Valančiūnas, ar ne, kurį turbūt keis Artūras Gudaitis. Bet kaip geriausiai išnaudoti Joną Valančiūną, atsižvelgiant į tas Rio pamokas, kai jo žaidimas nebuvo toks jau galingas? Matot, yra vienas dalykas, ką visi įsivaizduoja, yra pelnomi taškai ir atkovoti kamuoliai, tą statistiką vieną, ką žiūri. Jonas yra be galo naudingas, jeigu žiūrint puolime, turėdamas tokį savo saizą, tą vadinamą, statydamas užtvaras, po tų užtvarų kirsdamas į baudos aikštelę, jisai galėdamas atiduoti perdavimą, kada sutraukia 2-3 žaidėjus. To nesimato statistikose. Taip kad, na, čia vėl, jo sukurti taškai po jo perdavimo kitiems, kartais, kaip tas vadinamas, po antro perdavimo, kuriam nieko statistikai nesirašo, bet tai yra komandai, tai yra be galo svarbu. Taip kad
jokių būdų neakcentuosim, jis nenorėsim, kad jisai įmestų kažkiek tai taškų, ar ten būtinai jisai to turi padaryti. Vis tiek, svarbiausia yra komandinis žaidimas. Taip, kad, nu, taip, jisai bus tikrai svarbus žaidėjas pas mūsų sistemoje ir tikrai matome tas situacijos, kurias galėtume jį išnaudoti ir jam būtų tai patogu. Tai yra iš įvairių situacijų ir žiūrėsim. Pirmiausia yra treniruotės, po to draugiškos rungtynės ir tada ta greita reakcija reikalinga, kad žaidėjus pastatyti tas patogias pozicijas. Robertas Javtokas anksčiau būdavo toks rinktinės balsas ar ne persirengimo kambaryje, kas dabar galėtų pakeisti iš šiame vaidmenyje? Žinau, čia rinktinė yra rūbinė, nieko treneris niekada per prievartą ar kažko tai treneris negali padaryti. Rinktinėje yra taip, kad tai viskas gimsta natūraliai ir rūbinė visada atsiranda tie emociniai lyderiai, atsiranda tie, kurie nebijo pasakyti tą aštresnį žodį ir kurie tvarką padaro toj rūbinį. Čia viskas atsitinka labai natūraliai, taip kad nebus tai tas žmogus, kurį treneris pasakys, ar kažkas tai pasisakys pats, taip kad tai natūraliai tas procesas įvyksta ir manau, numatom, kurie žmonės tai galėtų būti, bet lai tai viskas vyksta natūraliai. Vis tiek stovyklai dažniausiai vienas pirmųjų dalykų būna kapitonų išrinkimas, ar ne, ir bent jau anksčiau treneriai irgi pasiūlydavo, kurį žaidėjai galbūt patys balsuodavo, ar jūs irgi siūlysite kažkokį tai žaidėją, kuris galėtų būti rinktinės kapitonų? Manau, čia rinktinės viduje šitą nuspręsim tiksliai, kaip tai padarysim. Ir manau, turės patį žaidėją nuspręs, kurio žmogum jie labiausiai pasitikė. Ar tai jau ateina laikas būti Mantui Kalniečiui irgi tokiam kaip lyderiui, jisai buvo tokio aikštėje? Mantas visada buvo tas žmogus, kuris būdavo lyderis. Ir emociškai, ir aikštelė savo žaidimu. Taip kad, manau, vienas iš tų žaidėjų, kuris potencialiai gali to ir būti. Taip kad, tai yra tikrai jau labai patyręs žaidėjas, turintis daug patirties. Ir manau, kad tai vienas iš realių kandidatų. Lietuvos rinktinė, aišku, turėdavo savitą stilių prie kiekvieno trenerio, būdavo Ramūnas Butautas, kuris per Europos čempionatą pastarį labiau rėmėsi aukštaūgiais. Antanas Reika prieš tai mėgdavo žaisti daugiau tritaškiais paremtą krepšinį, paskui Kęstutis Kemzūra, kuri buvo labai intensyvi gynyba ir greitas žaidimas, ir Jonas Kazlauskas, kuris turbūt viską kažkaip tai susmuodavo ir matematiškai pasverdavo tą žaidimą. Koks bus jūsų rinktinės žaidimo braižas, tie pagrindiniai pamatai, ant kurių statysite žaidimą? Nežinau, man atrodo ir asistentam kalbėjom, vis tiek mes turim būti gerai besiginanti komanda ir mūsų kaip principas pirmiausiai žaidime turi prasidėti nuo geros gynybos. O tie visi išvardinti elementai, ar greitas žaidimas, ar išskaičiuotas taktinis žaidimas, tai viso to turėti tokį kaip miksą, tai būtų, man atrodo, kiekvienam treneriui geriausia. Aišku, turint gerą gynybą, yra puolime žymiai lengviau pradėti ir tą greitą puolimą, ir greitą žaidimą, ir galima tada išnaudoti tų situacijų tam ankstyvam žaidime, ar tai būtų 2-2, ar tai po krepšių per didelių žaisti. Taip kad, čia ir bandysim tą išnaudoti savo tas stipriasias puses tuo metu, kurie pirmiausiai žaidėjai tikrai bus rinktinėje ir kurie tuo metu bus aikštelė. Negalime mes labai greitai žaisti, jeigu mes turim du didelius, tarkim, žaidėjus, Valančiūną ir Motiejūną aikštelį, mes negalim su jais bėgti labai greitai ir mėtyti tritaškus, mes turim jau išnaudoti jų persvarą pokrepšių. Taip kad, tikrai pasistengsim turėti, norėsim turėti balansą, gerą balansą žaidime, bet tai pirmiausiai turi būti protinga žaidimas. Esate jau sugalvojęs, kiek derinių turėsite, kokiais jais remsitės? Taip, jau yra praktiškai nuspręsta ir viską laukiame to treniruočių procesų ir draugiškų rungtynių ir tada viskas paaiškės, kiek galime
apriepti, kiek galime tų derinių tikrai turėti, kiek kažkokių pagalbinių, taip kad viskas procesiai išaiškėtų. Ar aiškios yra jūsų pagalbininkų užduotis, turiuomenį trenerių štabą, kuriame yra ir Ramūnas Šiškauskas, ir Benas Matkevičius, kiti? Taip, taip. Kas visi, už ką bus atsakingas? Taip, visi labai, labai nekantraudami, galima pasakyti, laukia to ir visi yra tikrai pasiruošę atiduoti maksimaliai savo ir jeigu ir laiko tam ir tos užduotis visi žinom, jau vyksta ir dabar. Ir žaidėjų, kurie į kitas rinktinės atvyksta, ta informacijos rinkimas ir jo apsišnekėjom, kaip treniruočiau pats procesas ir taip toliau vyksta, taip kad taip. Turbūt ne jūs vieni stebite, kas atvyksta ir kitas komandas. Štai FIBA apžvalgininkas praėjusią savaitę sudarė savo nuomonę paremtą 24 komandų reitingą. Lietuvos rinktinė jame yra 7. Kaip jūs reagavote į tokią naujieną? Kiekvienas žmogus gali turėti savo nuomonę. Manau, čia gal atsižvelgiama irgi yra, kas dalyvaus, kas žais rinktinėse, kas ne, kas dar nėra aišku tiksliai, kas kuriuose rinktinėse dalyvaus. Taip kad, nu, čia irgi čia yra jo nuomonė ir sunku man ką nors daugiau komentuoti. Jis išrikiavo taip, kad Ispanija dabar ant popieriaus yra pirma, Serbija antra, trečia Kroatija. Kas jūsų akimis yra favoritai pagal tai, ką mes žinome, kokias žvaigždės jos turės? Ja, tai faktas, kad tai komandos kaip Ispanija, Serbija, Prancūzija, jos visada buvo tos, kurios kovoja dėl apdovanojimų. Visada Kroatija, ta pati visada tai buvo labai talentinga komanda, iš kurios visi visada laukia, kad gali iššauti bet kurį čempionatą. Taip kad čia pirmiausia, manau, reikia sulaukti, kokių sudėčių atvažiuos rinktinės į čempionatą, tada bus galima gal jau taip rimčiau komentuoti ir rimčiau. Faktas, kad Ispanai neslėpia to, kad jie susirenka, nori susirinkti paskutiniam čempionatui, kurį nori laimėti. Serbija netgi garsiai pareiškia, kad tai yra jų čempionatas ir jie nori jį laimėti, taip kad, nu, tai manau, tai yra labai stiprios rinktinės ir tikrai vienos iš favoričių, kurios laimėti. Žinom, prancūzus, taip pat jis vokiečiai, Izraelis žaidžia namuose, taip kad, nu, daug bus, manau, stiprių rinktinių. Gal turite nuojautą, kas galėtų būti taip vadinamų tamsiojo arkliukų jų pasitaiko čempionatas, ar ne? Ne, dar tiek. Dabar esam susikaupę, kaip sakau, į savo analizę, savo žaidimo, treniruočių procesą, visą, kaip jį padaryti efektyviausią ir kad tai maksimaliai išnaudoti tą laiką, o ne į priešininkų žiūrim daugiau į save dabar. Po Europos čempionato prasidės pasaulio čempionato atrankos, ar ne, jos vyks nuo lapkričio ir ten tikriausiai jau žais visiškai kitos sudėties komandos, ne tik Lietuvos rinktinės, bet ir kitos, nes NBA ir Eurolyga nesiruošia išleisti žaidėjų iš FIBA varžybos. Kaip jūs vertinat bendrai šią situaciją? Bendrai? Vienas žodis toksai, manau, tinkamas blogai. Nes šitoje visoje situacijoje tarp ULEP ir FIBA blogiausiai ir sunkiausiai yra žaidėjams. Manau, yra tai labai bloga situacija, kai žaidėjai yra pastatomi į tokią vietą, kad jie turi apsispręsti. Ir čia patys žinot, yra langai suplanuotos, kada rungtynės ir yra, tarkim, Žalgiris žais rungtynės Eurolygoje. Yra, tarkim, kitose šalyse, kaip Ispanijoje, Ispanijos rinktinė žaidžia rungtynės, o tą pačią dieną Eurolygoje yra derbis Realas Barcelona. Tai kodėl dabar žaidėjai turi būti tie asmenys, kurie turi nuspręsti ir atstovauti savo rinktiniai, kuris yra patriotas savo šalies, ar jisai dabar turi atstovauti klubui, kuriam gal jisai žaidžia visą gyvenimą. Manau, tai yra, žaidėjams yra be galo bloga situacija, o Lietuvoje, aišku, yra problema ta, kad kitose šalyse, tarkim, Ispanijoje, Prancūzijoje yra žaidėjų asociacijos ir jos tikrai
tikrai yra įtakingos ir labai, labai kovoja dėl žaidėjų tų interesų. Kad jie žaistų nacionalinėse komandose? Net ne tai, kad žaistų kažkur, bet kad išspręsti tą situaciją, kad būtų ir nenukentėtų ir nacionaliniai, ir klubai. Tai yra, vis dėlto tai yra svarbiausia, kas yra. Svarbiausia, aš manau, tai yra krepšinio sirgaliai, fanai. Jie nori ir tą rinktinę matyti, kaip žaidžia atranko, ir nori matyti savo komandos rungtynės. Nori matyti tos geriausius krepšininkus atstovaujančius ir rinktinę, ir klubams. Dabar gaunasi tokia situacija, kad patys žaidėjai priversti bus rinktis. Pasakė Eurolyga, kad uždraus, aš nežinau, čia yra vėl teisiniai dalykai, kurie, kiek žinau, dar yra teisininkai dirba ir čia dar turi pasakyti tą galutinę tą nuomonę. Kaip. Taip, kad nu, Lietuvoje yra, tarkim, mes neturim net žaidėjų asociacijos. Tai kas žaidėjų interesus atstovauja? Pat žaidėjas, žaidėjų agentas, nu, vėl tas tokia situacija yra, nu, manau, nu, labai specifinė ir nėra jinai gera. Šiuo metu turbūt žaidėjams didžiausia įtaka na, turėtų Kauno Žalgirio klubas, ar ne, kuris žaidžia Eurolygoje tuo metu. Ar jis galėtų klubas pasielgti kažkiek kitaip nei kiti Eurolygos klubai ir vardan nacionalinės komandos interesų išleisti savo žaidėjus į rinktinės varžybas? Čia vėl klausimas, kuris yra atviras ir kuris bus užduodamas, kai artės tos rungtynės, manau. Tai yra Žalgiriui kiekvienos rungtynės Eurolygoje bus gal mirk arba gyvenk, išeini gal į top 8, kad žaisti play-offose, o gal ne. Taip kad, na, vėl, tai yra begalė tų tokių klausimų, į kurias nėra atsakymų ir čia, manau, turėtų vis tiek, na, susitarti, kažkaip tai duoti tą vieną poziciją ir, nes dabar ir klubų irgi Žalgiriui irgi yra, na, Jie yra klubas, jie atstovauja Lietuvai, taip pačiai Lietuvai jie atstovauja dalyvaudami stipriausiam turnyre krepšinio. Ir jie praeitą sezoną žiūrint fantastiškai atstovavo, taip Lietuvą. Ir mes visi tas rungtynės žiūrim, stebim, begalį fanų ir visi džiaugiamės už Žalgirį. Bet dabar gausis taip, kad dvejos rungtynės bus dvi dienos rinktinės rungtynės ir Žalgirio. Vėl kas nukenčia. Fanai nukenčia. Kas turėtų prisimti atsakomybę, kaip jūs manote? Šitas karas vyksta jau seniai, ar ne? Taip, aš manau, čia vėl, kiek žinau, teisininkai dar ten kariauja savuose frontuose, tai gal leiskim, kol jie ten, gal tikėkime ir tikėkimės, kad išsiaiškins gal ir na, vis tiek turi būti krepšinis pirmoje vietoje. Kalbama, kad tai gali užtrukti netgi galbūt ir dviejus, trejus metus visi teisinės procedūros. Kentėsim visi. Jūs atsisveikinot su Klaipėdos Neptūnu, ar ne po praėjusio sezono, dabar esate laisvas žaidėjas rinkoje. Ar jums svarbu būtų treniruoti kurį nors klubą sezono metu? Vėl su Klaipėda labai, labai, kaip galima pasakyti, kalbėjome labai atvirai ir pasakiau visus už prieš šito mano darbo ir rinktinėje, ir klube, kas tai yra naudinga, ir klubui gali būti, ir kur yra klubas įvardijo tuos kaip minusus to mano darbo rinktinėje ir jų baimės. Mano kontraktas baigėsi po praeito sezono, jų sprendimas buvo toksai, jie pasirašė naują trenerį ir viskas. Aš tik noriu labai padėkoti savo žaidėjams už tą atsidavimą, kurį jie ypač pademonstravo po tų mūsų praeitam sezone sudėtingos situacijos vasario mėnesį. Tikrai tai daug kas net nežino, man atrodo, ir tai buvo be galo sudėtinga situacija ir tikrai ačiū žaidėjams už profesionalumą ir atsidavimą, už tą kantrybę, o fanam už tą palaikymą ir ypač tam sunkiom akimirkom, už tą palaikymą, kada atėjo tiek jų, kada buvo sunku ir tai yra tikrai, man tai labai svarbu ir žinau, kad tai tikrai žaidėjams tai buvo svarbu. Bet vis dėlto, tai jau praeitas etapas ar ne, koks bus naujas etapas, ar jūs prašote savo agento, kad jisai būtų aktyvus ir turiu omeny, ar jūs norėtumėt
būti ir klubo treneris sezono metu, nes gali būti, kaip Jonas Kazlauskas, kažkurio metu buvo, jisai tiesiog buvo laisvas ar ne, būdavo susitelkęs tik tai rinktiniai. Kaip sakau, planas A buvo darbas rinktinė ir likti Neptūne dirbti, nes tai buvo per du metus jau kaip ir įdirbta sistema ir turėjome ir pasitikėjimas ir su visu stafu, medicininiai, fizinio parengimo treneris, viskas aišku, kas asistentas, kuris lieka, irgi žino, kas yra svarbu. Taip kad čia buvo variantas, po to planas B, tai darbas rinktinė Europos čempionate ir po to esu numatęs išvyką į Ameriką ir gilinti savo žinias, truputį sudalyvauti kurių komandų pasiruošime, pasižiūrėti, kaip žmonės kitaip dirba. Pagilinti savo žinias truputį. NBA komandų turėtumėti? Taip, taip. NBA gali tai būti ir studentų, NCAA lygos, kai kurių komandų. Taip, kad planas yra toksai ir tada vėl atviras darbą. Ar jau aišku, kurie tai bus NBA? Ne, taip, kol kas vyksta tokie taip susiderinimai, galima sakyti. Kągi daug įdomių dalykų laukia prieš akis. Aš labai dėkoju, treneri, kad apsilankėte mūsų studijoje. Ačiū labai už laiką. O 15 min žiūrovom norėčiau priminti, kad video transliacijos įrašą galite pamatyti mūsų portale, kaip ir visas kitas krepšinio ir kitas naujienas. Ačiū labai ir iki.